Sveiki, noriu pasidalinti pastarųjų savo metų darbo. Tai yra laikmena, kurioje rasite visas mano kūrinėlius, tiek jų natas, tiek tabulatūrą, tiek atskiras kūrinėlių partijas. Taip pat visi įsigiję šią laikmeną gausite prieigą prie nuotolinės mokymo programos su Gitara LT. Visos gautos lėšos bus panaudotos mūsų naujų patalpų įrengimui. Taigi labai dėkojame ir kviečiame mus palaikyti.